Sveiki, čia buvo su valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes su jumis sustinkame tokioje kiek neįprastoje aplinkoje vėl. Bet fainai, nu, neįprastos aplinkos yra smagu. Labai noriu pakviesti jūs nuo šiol žiūrėti mūsų laidas ketvirtadieniais 11 valandą ir per televiziją, ne tik tai internete. Taip pat be abejo surasti mūsų archyvose ir, žinot, nu, ten ausyse galima mūsų rasti per Spotify, iTunes ir kitas platformas. Tai labai rekomenduoju. Dar vienas dalykas, kurio negaliu nepasigirti ir nepasidžiaugti, tai yra reklamavom, šnekėjom apie knygą Misija talentai, tai yra su mano kolegė Valerija Buzėnienė, palaikysiu dar pareklamos, tai va, visai kaip va. Šitą, parašėm šitą knygutę, jinai skirta yra žmonėm, kurie organizacijos užsiima darbuotojų atrankom, visų pirma, ir bandom padėti jiems sistemiškai susidėlioti, ką reikia padaryti tam, kad pavyktų šiandien, kada darbuotojų labai trūksta, pritraukti tų žmonės. Na ir mano čia vadimo buvo iš to knygo labiau pasakyti, ką reikia padaryti, kad jie paskui nepabėgtų. Pritraukti yra viena, atrinkti yra antra, o vat kaip čia paskui padaryti, kaip jie, nu, sakytų, kad čia mano įmonė, va čia va, gal jiems reikia Xbox'ą nupirkti čia. Matus Xbox'as už dugaros, ne? Va, galbūt tą reikėtų padaryti. Žiūrėk, gal ir nepabėgs? Nu, matysi. Šiandien aš tu svečiuose savo seną bičiulį Dainių Baltrušaitį. Labas, Dainiau. Labas, Dainiau. Tarsi būtų nesimatę prieš šiandien, bet šiandien staiga pasisveikinama, tai vat jo. Žiūrėk, Dainiau, kas tu toks, ką? Tai čia, nu, lengvas ir turbūt netaip lengvas klausimas. Šiaip originaliai aš esu psichologas, verslo psichologas, ar ne, bent taip aš save dažniausiai pristatau. O tai, ką aš daugiausiai darau, tai turbūt didžiąją laiko dalį aš esu konferencijų organizatorius įvairiose valstybėse. Ir mažesnę savo laiko dalį aš skiriu organizuodamas, analizuodamas organizacijas. Ar ne. Ir kai aš sakau žodį organizacija, aš turiu omeny nuo pačios mažiausios organizacijos, supras šeima, iki pačios didžiausios organizacijos kaip valstybė. Tai man įdomu, kaip tos organizacijos, skirtingos organizacijos veikia, ką viena iš kitos gali pasiskolinti, kaip jos kinta, jeigu jos iš viso kinta. Ir taip. Bet čia būtent tavo tas toks backgroundas ir psichologo, ir verslo konsultanto backgroundas šitoje vietoje labai taip, būtent organizacijų analizė kažkaip prisideda, kažkaip taip, natūraliai dėliojasi. Tu taip kukliai pasakėjai apie organizacijų, šitą konferencijų organizavimą, tai aš manau, kad, žinai, tarsi, nu, žinai, vieną kitą konferencijėlę čia vienai paorganizuoju, taip šiek tiek, reiškia, tai artimiausio metu bus EBITAS. Bus. Tai yra tavo, turbūt, toks bent jau Lietuvoje yra vienas iš dviejų, turbūt, tokių pagrindinių. Jo, flagmanų jo. EBIT vadovų konferencija, mano supratimu, vienas geresnių renginių Lietuvoje apskritai. Ačiū ir žinau, kad ne tik Lietuvoje, mes šnekėjom Latvijoje dar, kur dar? Estijoje, Suomijoje. Nu va, nu va, matai. Nu labai smagu. Tai žodžiu, kas dar ten nesate, tai turėkit galvoje. Nors Dainius sakė, kad jau nebelabai ten vietų tų yra, dėl to sakė, gal nebereklamo, kokia prasme. Bet, nu žinai, taip, žmogus geras atėjo, gal pašnekėsiu apie tai. Nu gerai. Okay. Jo. Dainio, žiūrėk, aš tave labiausiai pasikviečiu dėl to, kad jau prieš kurį laiką tu LinkedIn'e įmetė tokį straipsnį, kuris skamba pavadinimas jo, kaip pasikeis organizacijos per artimiausius 5 ar 10 metų. Ir, nu, mano supratimu, tai buvo labai labai gerų minčių, žiauriai gerų minčių, rimtai. Ir aš labai noriu, kad tie žmonės, kurie žiūri, klauso, jie norėtų susirastų Dainių Baltrušaitį internete, rimtai, ir surastų tą straipsnį, jis tikrai vertas dėmesio. Bet pašnekėkime apie tai. Kaip tu matai, kaip pasikeis organizacijos būtent per 10 metų artimiausių? Kur tu matai tas esminis kampus? Čia įdomus dalykas, ar ne? Nes mes iš tikrųjų kalbam apie tai, kad organizacijos keičiasi, man atrodo, fundamentaliai jų taip, kaip jos veikia, jos nesikeičia. Okay. Jos visą laiką buvo ir išliks tokios pačios, ar ne? Ir man atrodo, dar praeito šimtmečio vidury tą labai gražiai Henris Mintzbergas apibrėžė. Jisai sakė, yra dvi organizacijos pusės. Tai yra biurokratija ir yra adhokratija. Tad galima kiekvieną ją šiek tiek panalizuoti ir supraskim, kas tai yra. Jo, kas tai yra, ne. Tai šiaip, jeigu pažiūrėsi, didžioji dalis žmonių šiais laikais dirba biurokratijose. Ir čia Geris Hamelis su kolegom darė didžiulį ekstensyvų tyrimą ir ten berods 75 ar 78% jie sako, kad jie dirba biurokratijose. Aišku, žodis pats biurokratija, kaip toks, jisai turi tokias šiek tiek negatyvias konotacijas, būtent, bent mūsuose, ne? Tai. Nors iš principo biurokratija yra geras dalykas, ar ne? Tai kas tai yra efektyviai veikianti biurokratija? Tai yra aiškios procedūros, aiškios sprendimų priėmimas, aiška hierarchija, aiškios atsakomybės ir taip toliau ir taip toliau. Kitaip sakant, visa tai, kas leidžia mums lengviau rutinizuoti tą veiklą, kuri realiai generuoja pelną. Ir biurokratijos tai yra iš principo pelno kalvė, ar ne? Reiškia, mes turim kitą vietą, adhokratiją, kuri yra labili struktūra, labai lengvai kintanti, kuri yra atvira naujovėms, atvira netikėtumams, ar ne, ieškanti sprendimų ir taip toliau ir taip toliau. Ir vat Henris Mintzbergas, jis pats sakė, tai nu, iš principo mes galim kalbėti apie dvi organizacijas, nors mano supratimu labiau turbūt apie du organizacijos, tos pačios organizacijos polius, ar ne? Okay. Tai yra vienu metu jinai gali būti ir vienu tokia metu, ir tokia. Aš sakyčiau, vienu metu jinai turi būti ir tokia, ar ne? Ir nes greičiausiai, kad
bet kuri gera advokratija, ar ne, gali prigeneruoti daug minčių, bet kaip taisyklė, jas reikia rutinizuoti, kad jos taptų pelnu. Ir tada mes, aišku, einam į politikas, einam į struktūras, einam į procedūras ir tai tampa pelnu. Bet nežiūrint to, kaip pas Henris Mintzbergas irgi sakė, čia yra praeities organizacija. Suprask, jinai dirba su tuo, ką turi, bet jeigu kažkurio etapu tas, kas yra, neveiks, jai reiks vėl kūrybinčių minčių. Ir tu nuolatos balansuoji tarp tų dviejų dalių. Turbūt niuansas yra toksai, kad mes mėliau mėgstam būti šitoj pusėje, nes čia mums aišku, ir taip toliau, taip toliau. Jo, ką besakytumėm ir kaip besidžiaugtumėm kūrybiškumu, reiškia vis tiek, ramuma yra toje vietoj, kur reiškia struktūra. Nu tai va, tai iš tos pusės, man atrodo, organizacijos jos ir išliks tokios pačios, ar ne? Bus visą laiką šitas balansas, vienoks ar kitoks didesnis ar mažesnis tarp biurokratijos ir advokratijos. Vienintelis dalykas, kuris, man atrodo, dabar kinta, tai vyksta darbo redistribucija, darbo pasiskirstimas tarp žmonių ir robotų. Okay. Ar ne? Kitaip sakant, visa tai, dabar robotika, dirbtinis intelektas, reiškia, technologijos yra pažengusios tiek, kad iš principo daugelį dalykų, kuriuos mes sugebam paprašyti, sugebam algoritmizuoti, mes galim atiduoti robotam. Ir robotai, kaip bebūtų gaila, arba kaip bebūtų linksma turbūt verslininkams, ar ne, jie yra gerokai geresni darbuotojai. Ar ne, jiems ten nereikia motivacijų, nežinau, kompensacijų, jiems viršvalandžiai netiek svarbu, ten nepamirš sutepti, gal neišjungti elektros ir iš esmės jie darys rezultatą teisingai. Tada, reiškia, jeigu mes turim aprašytus dalykus, ir tai yra biurokratijos fundamentas, ane, aprašyti dalykai, algoritmizuoti dalykai, ir mes juos galime atiduoti robotams, tada klausimas turbūt didžiulis, tai kas lieka žmonėms. Ir tada, man atrodo, žmonėms lieka neapibrieštoji organizacijos pusė, tai yra adhokratinė organizacijos pusė. Ne? Ir tada mes pradedam turbūt suvokti šitoje vietoje, tada, kad gaunasi taip, kad visa tai, ką mes ieškojom, nu, kaip čia man žinot, ką man daryt, kaip čia man nuspėt, kaip čia man būti tikram, pasaky, ką man padaryt, viso šito iš principo ateity, nu, tai panašu, kad nebelieka. Nes jeigu tik sugebi suformuoti labai aiškiai, ką padaryt, robotas geresnis įgyvendintojas. Bet palauk, taip išėjo, kad reiškia, tie žmonės, kurie atsipalaiduos, kai jų vietas užims robotai ir dirbtinis intelektas, reiškia, jie visi turės šokti į tą neapibrieštumo terpę ir gebėti joje ne tik išgyventi, bet ir funkcionuoti, kurti vertę. Ir čia yra problema, nes tu šiaip šokti tiesiog, tai labai tau išeis. Tu šokti turi išmokti šokti į tą. Tai yra visai kiti gebėjimai. Tai yra gebėjimas veikti neapibrieštume, gebėjimas susieti nesusiejamus dalykus, tai gebėjimas, reiškia, nu, kurti socialinę erdvę ir taip toliau, taip toliau. Tai daug dalykų, kurių, nu, jeigu dirbi kažkokiu, nu, sraigtu, vadinkim, biurokratiniam aparate, kurių tam iš principo nelabai reikia. Taip, bet kaip tu galėsi išmokti? Kaip tu juos išmoksi? Čia, žinai, į visus sudėtingus klausimus atsakymas yra vienas ir labai paprastas. Mokymosi būdu, eini mokysi ir išmoksti. Viskas padaroma darymo būdu. Bet tai tiek, kad, žinai, čia, man atrodo, tas suvokimas turėtų labai būti aiškus, kad, reiškia, kad žmonės eis į advokratijos pusę, kuo toliau, tuo labiau. Ir biurokratijai generuos pelną vadovaudamas algoritmais, kurie bus, reiškia, robotizuoti labiausiai, ar ne. Ir aš galvoju, vat, kai biurokratinė sistema susidurs su problema, jinai tą problemą atiduos advokratijai, advokratinė pusė išspręs ir kai tik išspręs, aprašys, sugeneruos kažkokį tai algoritmą, jį vėl paims robotai ir vėl. Čia, žinai, čia iš principo kartai žmonės, kai aš tai pasakau, sako, oi, tai kaip liūdna, tai ką dabar žmonėms, nu, reiškia, nes, nu, kiek ten toli gali eiti. Taip. Ir aš man atrodo, kad vat šitų robotų atėjimas arba technologijų atėjimas organizacija ir atlaisvinimas mūsų rankų adhokratiniam svarstymui ir adhokratijos buvimui, man atrodo, leis mums kaip žmonėms pažengti į, nu, dar nepažintus žmogiškumo kampus, ar ne? Nes jeigu pažiūrėsi, pavyzdžiui, nežinau, praeito šimtmečio vidury, ten nebuvo tokių klausimų kaip, tarkim, nežinau, coachingas arba mindfulness arba ten imk kastuvą į rankas, kas duobė, tiek žinių. Ir motivacija nelabai buvo svarbu. Teisingai. Ir motivacija netiek buvo svarbu, ar ne? Ir ten, reiškia, motivacija buvo per vienetą, viskas labai aišku ir paprasta. Ir, reiškia, kuo daugiau mes, kuo lengvesnį darbą savo padarom, nu, nuimdami fizinius dalykus, tuo, man atrodo, galim daugiau nerti į save. Tai mes, man atrodo, kaip per kažkokį tai mikroskopą bandysim nagrinėti žmogiškumo organizacijos. Tai man tas labai žavu atrodo. Man irgi žavu skamba, tai tiek, kad viena yra mažytė problema, kurią aš jaučiu ir kuri gali, man atrodo, kilti tiem žmonėm, kurie žiūri arba klauso, tai yra palaukti. Tai reiškia, tavo piešiamas organizacijos ateities vaizdelis yra toksai maždaug, kad joje ras vietą savo tik labai nedidelė dalis žmonių. Nes vis tiek dauguma žmonių mano, nu, kad jie, aišku, priklauso tai kategorijai žmonių, kurie ras savo tą vietą, nu, žinai, nes protingas, kūrybingas, ale vis tiek dauguma žmonių, taigi nelabai. Tai kaip čia dabar taip? Tai čia, ta prasme, čia
tokia yra realybė. Okay. Jinai galbūt nėra labai smagi ir aišku, kad dalis žmonių jie nėra savo erdvės, dalis žmonių yra erdvė, kiti žmonės jie turės tiesiog persimokyti. Ar ne? Ir man atrodo, vat, šitas, nu, ta prasme, tai, ką dabar išgyvenam, va tą tranzitą iš žmogiškojo darbuotojų robotą darbuotojai, man atrodo, kelia ir labai daug socialinių problemų. Nu, ta prasme, arba greitoje ateityje sukels ir čia turbūt irgi šiek tiek liūdna, kad net ir žiūrint pasauliniu mastu, nelabai daug, dar mes apie tai kalbame, tai kaip mes permokysim žmonės gyventi kitoje organizacijos pusėje. Jo, bet čia, žinai, ir iškyla toks įdomus momentas, kad tas permokymo atsakomybė nemažai dalimi kris ant vadovų pečių. Ta prasme, yra kažkas turės prisimti atsakomybę už tą transitioną vis dėlto link tos autokratijos, ar ne? Nu, turbūt ir taip ir ne, ar ne? Okay, nu, aš kiekvienas įsigyvės pats. Man visą laiką patinka Peterio Druckerio žodžiai, mano nuomonė vieno geriausio, iškiliausio, žymiausio ir kito turbūt Pritariu. Tokio nebus, reiškia, Pritariu. Vadybos mąstyto, tai jisai sakė, man atrodo, turim pasiekti tą lygį arba tą etapą, kada kiekvienas bus savo pats vadovas. Ar ne? Ir iš tikrųjų, mano, aš taip galvoju, kad reiškia ypatingai dabar žiūrint į organizacijas, kaip jos atrodo ir galvojant apie tai, kas vyksta darbo rinkoje, ar ne, kai freelancerių vis daugėja ir daugėja, kitaip sakant, žmonės iš tikrųjų vis labiau ir labiau prisiema tą aš pats savo vadovas rolę, ar ne? Jie tada sprendžia, kokius projektus eiti, kokius projektus neiti, kodėl vienose būti, kodėl kitose nebūti ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tada, nu, aš nežinau, ar, pavyzdžiui, kas nors rūpinasi freelancerio edukacija. Freelancerio mokymus, rinka. Išskyrus jį patį ir ko gero tai, ką, tai, ko iš jo reikalavo. Ne? Bet jeigu tikėti, tarkim, ten pasaulio ekonomikos forumo duomenimis, kad reiškia 78% jungtinių valstijų žmonių ar nedarbo rinkos bus freelanceriai, nu tai kaip, tai yra nu, didžiulis nuošimtis, ar ne tu, kas pats savo yra bosai. Nu gerai, vieną kartą mes su tavim diskutavom tokiu klausimu, kada robotai pakeis vadovus. Apskritai. Aha. Ir žinai, ir čia tai, ką apie tu kalbėti, iš principo gaunasi taip, kad ilgainiui vadovo apskritai nebereikės, kadangi vis tiek kiekvienas taps savo vadovu, bet kažkokia tai funkcija turės perimti kažkas, arba šiaip vadovas kažkoks tam kitokiu, nežinai, žmogum kažkokiu tam. Jo, aš sakyčiau, man atrodo, kad vadovų turbūt reikės, ko gero, kur vadovų mažiau reikės, tai vidurinės grandies vadovų mažiau reikės. O to, man atrodo, mažiau reikės. Okay. Nu gerai, tai ką darysi jo? Ką darys top managementas? Koks bus top managementas ateityje, arba kaip tu jį matai, į ką jisai galbūt šiandien transformuojas, arba kaip mes jį suprantam šiandien, tai žinai, jeigu, okay, organizaciją. Jeigu pažiūrėti į šiandien dienos top management ir vėl, tai nekalbant tik tai apie Lietuvą, tai kalbant apie visą pasaulį, ar ne, tai iš principo mes iš vadovų norim dviejų dalykų. Užtikrinti, kad organizacija veikia ir jinai duoda, generuoja pelną šiandien, čia ir dabar. Ir mes norim, kad jinai veiktų dar po 10 metų. Taip. Nu, jeigu po 50 ar po 100 jinai veiks, tai sakysim, labai geras vadovas, taip. Ar ne? Tai reiškia, jeigu taip pažiūrėti iš vėl akademinės perspektyvos, tai mes turim tokias vėl dvi zonas, kuriuose arba du laukus, kuriuose CEO liktai turėtų veikti. Vienas tai yra tos organizacijos išnaudojimo arba turimų gebėjimų išnaudojimo, ar ne, ir efektyvumo didinimo. Ir kitas laukas tai yra tyrinėjimo, inovacijų, naujo ieškojimo ir taip toliau, ir taip toliau. Taip. Ir čia vėl turim tokį įdomų dalyką, reiškia, kad jeigu pažiūrėti į didžiąją dalį organizacijų, tai didžioji dalis vadovų sėdi vat šitam lauke, ar ne, kur, nu. Ir mes turim įvairiausius įrankius, reiškia, šitam laukui, ar ne, ten, kaip padaryti organizaciją, kad veiktų efektyviau, kokias politikas įdiegti ir taip toliau, taip toliau. Šitam laukui, kaip tyrinėti, kaip ieškoti, mes kažkaip tai tų įrankių netiek daug turime. Nors arba jos dabar sėdi kūrė. Ir pastovi išneka apie tai, kad reikia būti tenai. Reikia būti tenai, nes kitaip neišbūsi, reiškia, konkurencinė aplinkoje. Taip ir yra. Aš dar galiu pridėti, čia toks labai, reiškia, man visai nesenai, reiškia, į akis pateko toks tyrimas, kur buvo, reiškia, venture correlation, reiškia, padarytas santrauka keletos bazių ir keletos, reiškia, tyrimų. Ir ten buvo toks labai įdomus paskaičiavimas, reiškia, su kiek reikia startuoti naujų iniciatyvų, kad gimtų melžimą karvį. Ar ne? Okay. Kitaip sakant, naujos iniciatyvos yra šitam vat, tyrinėjimo arba to eksplorinimo reiškia, lauke. Ir vat, to eksploitinimo lauke yra sėdi tos karvės, kurias mes meldžiam, ieškom iš jų efektyvumo ir bandom ištraukti. Mm-hmm. Tai koks tavo spėjimas geriausias? Kiek reikia šitų, reiškia, kad gimtų vienas? Aš neįsivaizduoju kiekiais, net procentais nelabai įsivaizduoju. Aš įsivaizduoju, kad kaip čia, gerokai daugiau, negu, žinai, negu mes skiriam dabar tam dėmesio. Arba... Jo, tai gerokai daugiau. Žiūrėk, tai to tyrimo duomenys buvo tokie, reiškia, 250 iniciatyvų tam, kad gimtų vieną melžimą karvę. Arba kitaip sakant, jie sako 4% sėkmės.
ar ne, reiškia iš 1004. Ir dabar, kai aš sakau 250 iniciatyvų, tai žinai, kartai žmonės sako, a, nu tai čia paprasta, susėdu, reiškia, ryte iki pietų surašau 300, nes mes gabus ir tada išbraukau ir tada viena. Ne. Tai tas tyrimas arba tie duomenys, jie yra tokie, kad 250 iniciatyvų, kurias tu finansuoji, prie kurių dirba profai, kurie skiria laiko, kurie skiria dėmesio, kurie skiria savo ekspertizę ir iš 250 gimsta vienas, kuris potencialiai pakeis tavo melžimo karvę šiandien. Reiškia, jų duomenys yra tokie, kad 87 liks kažkur tokie, vat, nu, tarp žemės ir dangaus, nu, tipo, ar jau dabar uždaryti, ar dar truputėlį palaukti, ar ne? 162 iniciatyvos jos tiesiog ims ir numirs. Ne? Tai reiškia, nu, ta prasme, šitai daliai, ar ne, tų tyrinėjimų daliai, mes turėtume skirti gerokai daugiau laiko, negu mes skiriame efektyvumo daliai. Taip. Ar ne? Kitas tyrimas, kuris man irgi buvo labai įdomus, tai Research Management Group, reiškia, jie padarė tyrimą, kai klausė CEO, čia Jungtinėse valstybėse, klausė CEO, reiškia, kas yra jūsų prioritetas numeris vienas jūsų darbe, ar ne? Tai 97% jų, ir 97%, jeigu ką, čia, kad reiškia suvokta, ne, tą skaičių dar kartą, tai iš esmės vienbalsiai, visi. Ne, nes du ko gero nesuprato klausimo, o vienas ten neteisingai užpildė anketą. Ne? Tai 97% visi, jie pasakė, kad strateginių krypčių paieška ateičiai. Tai yra šitas laukas. Dabar kitas dalykas, reiškia Strategic Thinking Institute, tuo pačiu metu, reiškia, darė kitą tyrimą. Kiek laiko jūs skiriate strateginių krypčių paieškai? Ar ne? 96% vadovų, tų pačių CEO, atsakė, mes neturim laiko tam. Kitaip sakant, jie yra vis tiek šitoje vietoje. Ar ne? Ir čia man buvo paradoksalu, aš bandžiau suvokti, tai, nu, kodėl taip yra, ar ne? Kas guli už to? Tai nu, keletas tokių išvalgų, kurios tiesiog man atėjo, beskaitant įvairius tyrimus ir bandant analizuoti šitą situaciją. Tai vienas dalykas, aišku, tai yra mūsų, nu, paskatos turbūt, ar ne? Reiškia, nu, už ką mes esam skatinami, ar ne? Taip. Ir šiaip, žinai, reiškia, nu, dažniausiai mes skatiname už rezultatus šiandien. Taip. Nes rezultatus rytoj yra labai sunku pasverti. Ir tada, jeigu, žinai, aš, tarkim, blynų esu blynų kepėjas ir iškepiau 5 blynus ir noriu šiandien uždirbti daugiau, nu, tai man gal 6-7 iškepti, aš gausiu daugiau, viskas ramu. Kad sugalvot kažkokį tai naują blynų kepimo, reiškia, nežinau, madą ar ten, reiškia, receptą ar dar kažką, reikia daug laiko praleist, 250 bandymų, iš kurių kažkas gims, ar aš šiandien uždirbsiu ar ne? Ne. Tai tada aš fokusuojuosi tai, kas man trumpalaikį veikia. Tai koks galėtų būti sprendimas? Ar turi kokią nors idėją iš to vietą? Tai, vat galiu pasakyti apie sprendimą. Prieš pasakant sprendimą, dar viena, reiškia, mintis apie tas paskatas. Nes aš galvoju ir toliau, ar ne, reiškia, kaip yra, jeigu 97% vadovų sutarė, kad tai yra svarbu, ir 96% sako, kad jie to nedaro. Tai aš galvoju, tai negali būti tik tai kažkoks tai silpnavališkumas vadovo, nes šiandien nebuvo apklausę ten, nu, kokie, žinai, ten, nežinau, prastų įmonių vadovai, ar ne, ar ten, tai gerų įmonių vadovai, Fortune 1000, nu, ta prasme. Ir, reiškia, įdomus dalykas, tai man kur buvo toks irgi atsakymas šiek tiek, kai aš pasinėriau į, reiškia, neuromokslinius tyrimus. Ir ten įdomus momentas, kuris yra, reiškia, pasirodo, kai mes nerėmės į exploration sritį, į exploitation sritį, tą išnaudojimo sritį, ar ne, tai pas mus aktyvuojasi atlygio centrai smegenyse, o tai reiškia išsiskiria dopaminas. Okay. Ar ne? Eilinį kartą. Ir kas yra įdomu, reiškia, kad dopaminas išsiskiria ne tada, kai mes padarom užduotį, bet net ir tada, kai mes pradedam ją, tik pradedam ją daryt, su ekspektacija, anticipacija, kad mes jį padarysim, jau dopaminas išsiskiria. Okay. Tai, nu, chemiškai mes užkoduoti, mėliau būti šitoje vietoje. Tada, aišku, tie patys neuromoksliniai tyrimai žiūrėjo, o tai kas vyksta tada, kai žmogus neresi į tą tyrinėjimų sritį, tą neapibrieštumo sritį. Ten pasirodo aktyvuojasi, reiškia, kiti centrai. Ir ypatingai, reiškia, dėmesio ir kontrolės centrai. Ar ne? Kitaip sakant, mes turim įdėti daug pastangų save sukontroliuoti, ar ne, tam, kad, reiškia, mes galėtume ten būti. Kitas dalykas, ten išsiskiria kortisolis, kuris mums irgi nedraugas. Nu. Jo. Nelabai fainai dažniausiai. Tai dėl to net ir chemiškai mes esam užkoduoti būti šitoj daly labiau negu šitoj. O žinai, atsakant į klausimą, tai ką dabar daryti? Tai čia, man atrodo toks, nu, nežinau, gal čia nebūsiu labai kažkoks kūrybiškas šitoj vietoj, bet man atrodo, mes mūsuose, mūsų va, toj vakarietiškoj civilizacijoje, mes labai vertinam darbą.
Taip. Mes dirbam, 40 valandų negana, 50 valandų negana, reiškia, mažai kas žino, kad nuo 50 valandos, realiai pasak daugelio tyrimų, reiškia, mūsų produktyvumas mažėja ir likusių valandų per savaitę neužtenka tam, kad jis atsistatytų kitai savaitėj, bet mes dirbam ilgiau, nes, nu, už tai skatinam, reiškia, kuo daugiau blynų, tuo daugiau pinigų. Ir paradoksalu, kad tai, kad vat šitai pusiai, jai nereikia daugiau dirbti. Reiškia, norint kažką sukurti, nereikia laiko. Pastebėjai tai? Reikia erdvės. Ir čia ir įdomu. Ką reiškia erdvės šiuo atveju? Ką turi galvoje, kas reiškia erdvės? Erdvės čia. Reiškia, kada gimsta geriausios mintis tau? Nu, tai ten kaip standartiškai visiems. Dušia. Jo. Kodėl? Jo. Ten yra erdvės tuo metu. Tu, reiškia, atsikėlęs, galva yra tuščia, vanduo bėga, vanduo beje irgi žadina teisingus centrus, ar ne, nes nėra ritmikos, kuri mus įstato į tam tikrus stereotipinius, reiškia, stereotipinės vėžės. Vanduo jisai teka, reiškia, mum aktyvuojasi ir takšt, mum reikia erdvės. Tai tada, reiškia, ką daryti kiekvieną dieną? Eit pasivaikščiot. Labai paprasta. Kaip susikurti erdvės? Nieko daugiau. Eit pasivaikščiot, uždaryt kompiuterį, išjungt telefoną ir eit pasivaikščiot. Skirt laiko atrasti erdvėj. Ne. Ir tom tą mes sunkiai atrandam. Čia yra didžiulė problema, man atrodo, mūsų sėdė. Čia kažkurio pasmenį. Iš kitos pusės net ir pažiūrėjus, žinai, darbuotojai, kurie sėdi organizacijose. Ne? Nu, tarkim, jeigu, nu, žinai, vat, vienas darbuotojas sėdi, kuris ten, nežinau, vat, skrebena klaviatūrą, kažką sakys, šaunuolis dirba. Bet kitas, kuris tuo metu žiūrėsi vieną tašką, tai didžioji dalis vadovų ką sakys? Nu, ką čia reikia? Greičiau dirbti. Tai kitaip sakant, mes nevertinam erdvės šitoje vietoje. Mes vertinam tą buvimą užimtų. Ir tas buvimas užimtų iš tikrųjų, jisai duoda rezultatą tai, žinai, išnaudojimo zonai. Bet jis nelabai duoda erdvės kūrimui. Kitas dalykas, kuris, man atrodo, irgi yra nu, svarbus, tai yra tos, kaip ir sakiau, išorinės paskatos, ar mes galim jas pakeisti, ne? Už ką mes galim vertinti darbuotojus, už ką mes galim vertinti vadovus. Tai kokia yra ta nauja, reiškia, nauja tų priemonių sistema, kuri leis, ar ne, leis tiem žmonėm labiau fokusuotis į galimybes, labiau eksperimentuoti ir kaip mes juos vertinsim. Mhm. Iš kitos pusės aš suprantu ir kodėl žmonės nepasilieka, nes 250 naujų centyvų finansuot, ar ne, skirtam laiko, tai tu kažkaip tai nori būti tikras, kad nu ten, nu bent kažkas bus, kažkaip tai kompensuosius tokius reikalus. Bet jeigu pažiūrėsi, ar ne, nu vat vėl, net galima paimti lietuviškų kompanijų pavyzdžius, ne, gal nevardinant pavyzdžių, bet iš tikrųjų kartais būna, kad įmonės nusiheadhuntina labai gerus vadovus, pastato pas save ir žiūri, kad to vadovo po pusmečio ten nebelieka. Ir čia galima jų net paimti ir išvardinti. Taip, taip. Ir kaip supranti, kas įvyko, tai jis pabandė vieną iniciatyvą, kuri, nu, pateko į tą 102, nu, gali būt, antrą iniciatyvą, į 102, trečią iniciatyvą, kuri tarp 8-7, ir tada jau savininkai sako, taip, lauk, mes samdėm tave, o dabar, žinai, va, keturis iniciatyvos, viena prie, trys prie 102, viena prie 8-7, o kur ta, kurios mes laukiam? Ne, tai dar yra krūva, kurią reikia pabandyti, kad jinai. Bet čia dabar kažkur, pas mane, aš suprantu, kad tu sakai, žinai, ir čia kažkur lūžis, matyti, yra toje vietoje, kada mes nežinom, kuris yra, kaip jis atsitiks tas lūžis, mes nežinom, bet aš vis kažkaip laiks nuo laiko pats savo galvoju, žinai, kad yra ta tokia Marshall Goldsmith knygutė, jinai vadinasi What gets you here, won't get you there. Mm. Ir kai tu, kol tu nežinai, kas yra tas there, kur tu nori būti, tai tu niekaip negali pakeisti savo paradigmos arba savo elgsenos, kuri tave atvedė čia, į tavo sėkmę. Ir va čia tas momentas, tas vizionavimas, kažkur pasme, nu, aiškus norėjimas būti kažkur kitur, matyti yra kažkoks sprendimas, panašu, kad. Taip, bet tik tai čia vėl turbūt vienas labai svarbus momentas, kad kitą kartą net ir ta paieška, kur aš noriu būti, ją irgi reikia laiko. Ne? Ir ypatingai erdvės. Be abejo. Žiūrėk, duok paskutinį patarimą, laikas mūsų baigėsi, tai išvengi nepatogių klausimų, aišku. Super. Jo, tas sugebėjai ištemti, aš labai šaunuolis. Žiūrėk, bet vis dėlto vienas iš tų klausimų tenai yra. O mes taip pašnekėjom, aš su savo klientais, kai dirbu irgi, vis laiką mes kalbame apie tai, kad reikia būtinai sukurti tą erdvę, savo erdvę laike arba laiko erdvėje, tam tikrą prasme, kad tu turėtum tą laiką pasivaikščiojimui, kažkokiam pasėdėjimui, pagalvojimui. Žinome, kad to reikia ir to nedarome. Kaip man pradėti tą daryti? Tu žinai atsakymą. Ne, nežinau, kaip man pradėti darymo būdu, ar ne? Čia yra labai svarbus momentas, ar ne? Iš tikrųjų, tai, ką tu sakai, ar ne? Nes vėl, būti užimtu mums, žmonėms, vėl toje vakarietiškoje mūsų visuomenėje, būti užimtu reiškia kelis dalykus, ar ne, psichologinius dalykus ypatingai, ne, tai yra statusas ir tai yra svarba. Jo. Mes esam, žinai, nu,
Jo, jo. Kam tu be paskambintum dabar, ar tu turi laiko? Ne, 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 ką tu aš baisiai užimtas, ar baisiai, ką veiki, nu ir ten, žodžiu. Jo. Bet aš galvoju, tai gerai, tai žmonės planuojasi teisingai savo užimtumą. Taip. Tai reiktų planuoti savo neužimtumą lygiai neužimtumą. Taip pat, ar ne? Okay. Ir tada turbūt sverti, kur tu nori būti. Jeigu 97% vadovų sako, kad čia yra svarbu, nu tai gal tada reiktų tos tą planuotis irgi lygiai taip pat. Ačiū tau labai. Ačiū tau labai. Dainius Baltrušaitis ir manau, kad va, tas va, paskutinės sakinėje apie tai, kad planuoti laiką nu, va, tam būtent reikia numatyti nieko nedarymui, bet tokiam nieko nedarymui, kuris vis dėlto kažką sukūrė, net nesukūrė, tiesiog reiškia sukūrė erdvę tam tikrą, viltį kažką sukurti. Aš tiesą sakant, kiek man, jeigu aš galiu vadinti kai kurios savo gyvenime projektus su kai kuriais klientais, su verslo vadovais, su verslo savininkais, tai vat atveju, kada jie pradėjo skirti šitą laiką, o tos projektus aš galiu vadinti sėkmingais. Ir tai yra ne mano sėkmingi projektai, tai jų sėkmingi projektai, aišku, yra. Taip. Bet vat tada aš sėdžiu ir galvoju kažkaip, nu, kažkaip gerai. Ir akivaizdu, tai veikia. Tas absoliučiai veikia konkrečiai. Žmonės sukuria fantastiškus dalykus, kai jie palieka tam erdvės. Aš tik dar, čia dar galima priimti, taip, jau? Taip, priimti, sakyk. Nes paskui galima bus nekirpti, jeigu. Taip. Nes šiaip irgi įdomus dalykas, ar ne? Nes reiškia, kas yra inovacija, ar ne? Inovacija tai yra tai, kas yra unikalu ir tuo pačiu naudinga. Yra labai daug dalykų, kurie inovatyvus, bet nenaudingi, yra naudingų dalykų, kurie nėra inovatyvus. Tai jeigu mes iš tikrųjų norim sukurti inovaciją, kuri atitinka šitos abu dalykus, unikalu ir naudinga, pasirodo, kad tu negali skirti laiko tik tai eksplorinimui. Tu turi būti ir čia. Kitaip sakant, tai dermė abiejų pusių, jinai sukuria tas inovacijas, kurios greičiau tampa unikaliom ir naudingom. Ačiū tau už tai. Ačiū tau. Ačiū labai, buvo su valanda. Mano vardas Saulius Jovaišas, pasimatysim kitą kartą. Primenu, nuo šiol ketvirtadienis 11 valandą, ne tik tai internete, bet ir televizijoje. Ir aišku, visur ten, kur jūs paprastai įpratę buvo žiūrėti ir klausyti šitus mūsų pasikalbėjimus. Iki kito karto.